Aštuntas skyrius. Žodis Dievui iš širdies gilumos. Ką daryti man, prapuolusiam? Kur pasislėpti? Kaip gyvent? Kaip ištrūkti iš nuodėmių belangės? Gausingos nuodėmės tavo o siela, kas suskaičiuos, kiek turiu sugražinti? Griežti priekaištai, pasmerktis begalinė. Nemelaširdingi angelai ir nepaperkamas teisėjas. Rusti teisikla ir bešališkas teismas. Baisus grasinimai ir negailestingas atlygis. Žiaurus įsakas, atviras pasmerkimas. Upės ugninės, neperbrendami verpetai, pragariška tamsa, neižvelgiamas rūkas, nešvarybių duobė, amžinas nusivylimas, viską gniaužiantis pragaras, ledas, iš kurio nepabėgsi. Tai vis tau parengtas visų šių kankinių kartėlis ir buveinė, kur nepasislėpsi nuo sunkiosios bausmės, o aš nusidėjėlis niekingasis. Piktadarys, palaidūnas, šlikštumo laukai, kuriems nėra ežių. Štai vaisiai tavųjų rankų, ką paveldėsi tu, mano siela, nuviliota nuo tiesaus kelio, nusigrėžusi nuo skaistybės, nustumta nuo dorybės ir susitaikymo, bergždžia. Nors ir šventos dvasios gausios dovanos tau dovanotos, tu sukėlėjai geradėjo ir visagalio įsiūtį ir pavydą. Kadangi tu pats pripažinai, nepagydamas savo žaizdas, neregėta nelaimė, nepataisuma būklė, paliudijai esas vertas, kad baustų mirtim, įkliuvai į pinkles įspastus, iš kurių neištrūksi. Piktasis tarp gerųjų, kartusis tarp saldžiųjų, elgeta tarp turtuolių, tamsus tarp spindulingų, smerkiamas tarp giriamų, nedoras tarp durybingų, gašlautojas tarp aiškeregių, kvailas tarp protingų, niekingas tarp prakilnių, suteptas tarp išrinktų, mirtingas tarp nemirtingų, įsipurvinęs tarp šventųjų, girtuoklis ir apsirylis tarp pasninkautojų, veidmainis tarp teisuolių, nenaudingas tarp naudingų, paniekintas tarp pašlovintų, menkas tarp prakilniųjų, o vergė tarp didžiūnų, žemas tarp išaukštintųjų, beturti tarp turtingųjų, o nevertasis tarp išgelbėtojų, vargšas tarp aukštųjų ir didžiadvasių, o prakeiktas tarp palaimintųjų.